Galvoju, kad žmogus, kuris nebuvęs Prienuose, nematęs Lietuvos. Mes čia viską atrasime. Čia mažoji Lietuva. Prienai tai bus visą laiką ta vieta, kur aš noriu sugrįžti ir kur sugrįšiu artimiausioje ateityje. Tai vieta, kur aš užaugau, kur aš daug ko išmokau. Gimtasis mano miestas. Kurortas ir gyvenimas viskas toj pačioj vietoj. Nereikia toli blaškytis, nereikia ir jūros, čia viskas, gamta.